Labadiena ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę OptiBet A lygos transliaciją. Tokį gražų žolinės sekmadienį mes pradedame su lietuvišku futbolu 20 valstybėse. Vienas Jefremovas, čia baudos aikštelė, galva ant kololo ir Armantas Vitkauskas pats. Aktyviai ir toliau dalyvauja kovoje, čia Serdžas Niuadzi vienas prieš vartus. Jefremovas surado Načio Kasesą. Čia yra proga ir jie nepasitikė. Jefremovas tyka ir į kraštą, čia į Ausmendi. Į vartus ir čia Armantas Suduva, bet neilgai čia Kalnovski į baudos aikštelę, Grigaravičius į vartus ir virš jų praskrėja kamuolys. Išpulį bando bėgti, čia Suduva, Niuadzi prieš Barauską įveikia, Dominiko Barausko gynyba Serdžas Niuadzi. Įveikia ir Valentino Jeriomenka, dar kartelį Barauskas, nepatrūkdė ten Serdžu Niuadzi. Jefremovas Suduva gelbėjo savo komandą ne kartą. Armantas Vitkauskas, tačiau dabar tą padaryti pavyksta jam dar kartą. Pirmose trijose lygose. Niuadzi, čia galvo Jefremovas paskutinį kartą nuo suolo rungtynėse įskilo prieš daugiau nei 3 mėnesius. Čia Živanovičius, ar buvo jis? Korapsovas siunčia kamuolį šalia vartų ir įvartis. Aleksandras Živanovičius, 1-0 Marijampolė, Suduva išsiveržė į priekį, ketvirtasis kampinis. Standartinė situacija, būtent tokių meistras ir yra Aleksandras Živanovičius. Dar kartelį šis epizodas, pasigrožėkime tuo Suduvos įvarčiu. Suduvos gynybos bokštai. Ir čia Živanovičius dar kartą ir nedaug. Sužaidė vos 3 minutės. Aleksandras Makas, bet aišku, žaidė jis. Konferencijų lygos atrankose, čia Giedrius Matulevičius. Štai toks įvartis, kurį pelno dabar Giedrius Matulevičius. Antras mačas pailiui, kuomet pavyksta pasižymėti Matulevičiui. Praėjusiose rungtynėse įvartis į Kauno Žalgirio vartus, dabar įvartis ir į Vilniaus Riterių vartų tinklą. Dar kartą šis epizodas daug, kadangi per likusius 10 mačų reikės laimėti galbūt 8, galbūt 9 kartus. Čia Lesamo į kairį vartų kampą ir 2-1. Pavyksta sušvelninti rezultatą čia Riteriams, 76 rungtynių minutė. Po keitimo pasirodęs antrajame kelinyje Ankelis Lesamo. Dabar sulaukia gero perdavimo iš Maksimo Marusičiaus ir nugipluoja Ivana Kardomo. Čia atlikti smūgio. Jefremovas perima kamuolį į priekį, pasileidžia Suduva, Serdžas Niuadzi, ar spės prie jo Borovskis, Niuadzi į vartus ir 3-1. Čia atsako įvarčių įvartį praktiškai Marijampolė Suduva, į greitą išpulį pasileido Serdžas Niuadzi, nuginkluoja dar sykį Armantą Vitkauską, 3-1 ir vėl. Reikia grįžti ir bandyti sugrįžti iš 2 įvarčių deficito Vilniaus Riterio. Kocis. Čia Marusičius galva, kaip nepavyksta. Aidi, čia ir tas finalinis šiltukas. 3-1 galutinis mačo rezultatas, trumpai.